Labai diena. Šios pamokos tema – sveika dieta. Sveiki smalsučiai. Aš pagrandukas. Ir mano draugė beždžionėlė Rungė. Lydėsime jūs šios pamokos metu. Taigi, ant mano paveikslėlio turi susirinkti visi peliukai. Kantriai palaukti, kol visi draugai atliks užduotis. Sėkmės! Aš labai norėčiau visados būti sveikas, bet nežinau, kokius produktus ir kada man valgyti, sako pagrandukas. Beždžionėlė atsako, pagranduk, tai gal tu apie tai norėtum sužinoti? Pagranduk ir vaikai, aš noriu padėti, todėl kviečiu jūs dalyvauti sveikatijadoje. Maisto pasirinkimo piramidė. Per dieną reikia išgerti apie 8 stiklines vandens. Suvalgyti 5-11 porcijų per dieną grūdinių produktų. Daržovių ir vaisių valgyti 3-5 porcijas per dieną. Pieno produktų 2-4 porcijas per dieną. 2-4 porcijas aliejaus riebalų. Mėsos valgyti 2-4 porcijas per dieną. O saldumynų kuo mažiau. Baltymai. Tai maisto medžiagos, kurias organizmas naudoja augimui, naujoms ląstelėms susidaryti. Juos galime pavadinti kūno statybinėmis medžiagomis. Jie dalyvauja įvairiose gyvybėje svarbiose procesuose, pavyzdžiui, skaidant maisto medžiagas ir išgaunant iš jų energiją. Angliavandeniai – tai svarbiausias žmogaus energijos šaltinis. Riebalai. Jie yra vieni iš pagrindinių maisto medžiagų, kurios reikalingos žmogaus organizmui. Jie gamina didelį kiekį energijos. Jie gali būti augaliniai ir gyvūniniai. Maitinimosi režimas – tai valgymų skaičius per parą. Jį reguliuoja alkis. Sveikiausia – kai žmogus per pusryčius ir pietus suvartoja 2/3 paros maisto kiekio, o per vakarienę 1/3. Nereguliarus valgymas kartą ar 2 kartus per parą kenkia sveikatai. Ar daržovės ir vaisiai yra pagrindinis baltymų šaltinis? Ne. Ar tiesa, kad valgyti reikia tik tuo met, kai jautiesi alkanas? Netiesa. Su kuriomis iš šių organizmų būtinų medžiagų negauname energijos? Iš vandens. Kuris dienos valgymas yra svarbiausias? Pusryčiai. Kokia yra svarbiausia mūsų kūno statybinė medžiaga? Baltymai. Kurioje maisto pasirinkimo piramidės dalyje yra vaisiai ir daržovės? Apatinėje dalyje. Kuris iš šių produktų nepriskiriamas grūdinių produktų grupei? Žirniai. O duona – avižiniai dribsniai, manų kruopos – tai yra grūdiniai produktai. Įvairų maistą reikia valgyti todėl, kad organizmas gautų visų jam reikalingų maisto medžiagų. Kuo naudositės norėdami įgyti reikiamų žinių apie pagrindinės maisto produktų grupės? Maisto pasirinkimo piramidė. Žmogaus kūnas gauna energijos iš
angliavandenių, iš riebalų ir baltymų. Dėkoju tau, mieloji Runge, už žinias ir naudingus patarimus. Finišas. Žinau, kaip reikia sveikai maitintis. Sužinojau, kaip ir kada reikia valgyti. Turiu pasimokyti sveikos mitybos taisyklių.